Vakar išgyvau su Gandalf. Čia mes taip vadiname Tadą. Nors ir puikus geografas, bet į tą burtininką vis tiek labai labai panašus. Ar nepatikėsite, kur buvau praeitą savaitę? Buvome visi pas Joną, prie ugnies aukurą. Taip smagiai pasibuvom ir pasidainavom. O kiek iš jūsų gali pasigirti, kad kartu su meistru Algirdu gamino dubenėlį, kuris toks pats, iš kurio valgė Lietuvos bočiai? Jei ir neturėsite galimybės kartu pabūti su jais, galėsite juos pamatyti filme Senne, Žemė.